Taigi sveiki visiems atvis ir šiandien mes vėl sumprie projekto Edvižadžia Fankurtus mepus ir pasirį kartą laimėjo pirmas mepas, kai jis sugrė neatsimenu, bet parašysiu aišku prašymę ir taigi esam prie 12 mepų ir aš esu išmetu dėžiai, mediniai su vienu mygtuku. Tu radai mygtuką virš tavęs antras, virst tavęs antras, gerai, viršt manęs antras. Gerai, esam dar vienam kambarį vieniam, yra Anvil, ką čia turim? Kibiras, kodėl kibiras, na gerai, turim kibirą, Edvio kroksai, tulikas gerai, ir džinsai. Tai užsimesim mūsų kibirą ten su tuliku ir džinsas ir dar kažkas taip buvo. Tai turim žemėlapių, turim bone meal, dye, dar ink sack ir lapis, crafting table, istorija ir taisyklės. Tai dar palgi čia ir čia tas, yra čia mėsos, ok. Gal taip padarysiu. Istorija. Tu buvai namuose ir norėjai išeiti lauką. Na, aš buvau mediniai dėžiai su mygtuku, tai. nebuvau namuose. Gerai. Pamaitinti Tobio. Bet kai išėjai lauką, tu pastebėjai, kad kažkur atsiradai. Aš niekur nebuvau išėjęs. Ir, gerai. Taisyklės. Spausti medinius mygtukus. Nespausti akmeninius mygtukus. Nesitinti. Nesikariškai nesitinti. Nežinau, nepastebėti klaidų, klausytis taisyklių, gerai, yra klaidų čia. O, čia du puslapiai, sėkmės. Ir taigi, taisyklės gal pasitiksim, čia super, gerai. Istoriją pagaliau skaitam, tai dabar mums reikia, čia buvom, apsakė, spaust medinius. Sakė, nespaust akmeninių, no, game rule kažkokį padarė. Jau mis itemus išskrinęs spaus mygtuką. A, gerai. Taigi esam kaimelį, bet oba. Čia kažką matau. Einam čia. Miego tai aišku neleidžia. Nors palaukai galbūt čia padarysim tiesiog spawn point. Gal padarysim dėl viso ko. Kadangi aš suprantu, lova tai yra spawn pointas. Vat. Kas čia? Bilas. Istorija. Labas, aš esu Bilas ir aš pavogiau tavo Tobį. Jo, aš jį pavogiau. Tav šunį. Ir kad tu jį susigražintum turėsi atspėt, kuris mitukas yra ypatingas. Vengi moka parašyti ypatingas. Žinau, kad iš ilgosios. Gerai, tik bus kažkoks ant lubo atsakau. Kadangi... Nors galbūt šitas kažkuris. Aš dabar neatsimenu, ką aš jau spaudžiau. O žiūrėk, atsimenu gerai, tikrinam visą šitą sieną. Šitas tikrinam, neatsimenu. Padėk mane mėlyną, okei. Okay. Jei! Golden apple, gerai. Kas? Tikriausiai turiu menį šitą, kadangi fire resistance. Klausimus, ar čia kažkas apačia yra, ar... Gal čia koks šestas yra? Tikriausiai ne. Gerai. Norėčiau su to degt. Ok. Kažką čia pražiopsau galbūt. What? Aš net nebesigaudau, kai šį vyksta. Žinau, kad vis dar degu ir aš, man labai nepatinka tai. Suieško kredstauną ir padėk ant Vilnos. Gerai, šitą tikriausiai nežinau. Užduotis tai būna tikriausiai bene kiekvieną mepę, kurį gaunu. Taip jau bent jau panašu, bent jau yra. Gerai, čia visur yra kredstaunas. Nu va. Sivirties nereik. Aleliuja. Gerai. Bet čia buvo lava. Man čia reikia, ne? Nežinau. Į kas turim golden apple, kurie mums padėtų, bet sakė, nereiks įvirties. Žinau ką, aš pabandysiu čia nait, kas bus. O čia yra... Tok lava. Klausimas, kodėl čia yra lava? čia galbūt klaida yra mepa, nežinau, bet...
Fuck, pamiršau, kad aš vėl degsiu savaitę laiko. Kas gali dar geriau pralengvinti labirintą negu ugnis, kuri užima pusę ekrano. Gerai. Tai va. Pradžią prisimink. Einu. Gerai, nereik leverė, sako. Gerai, ir tada kur aš dar nebuvau, kad aš čia visur buvau apžiūrėjęs. Mandrai, man ta ugnis taip maišo, kad negaliu. Ne, ten tai neįsiu. Kur aš dar galėjau nebūt? O, aš čia buvau, va, gerai. Virš. What? What? Nu, čia tai aš nenoriu eiti jau. Kur ait? Nežinau, jeigu aš aklandžiu, bet taip ateinu. Ir mygtukas. Patro, čia yra patrolinimo mepas paprasčiausiai. Gerai. Nu, paimk savo šunį, tik nupirk jiem kaulų. Einam, Tobi. Tobi. Nes Tobis neklaus, negaliu paimti. Ir parduos tave. Neveikia. Kodėl neveikia? Tikriausiai galbūt reikėjo man patikrinti, kodėl čia neveikia. Gerai, turim šitą. Ir kas bus padaryta? TPA. TPA. Čia ne servas, žmonės. Čia nėra servo ten, kur yra TPA komandos. Bet TPA reiškia TP accept. Tai. No! O kas būna, kai... Aš kažkai čia šudomu. Gerai, grįžtam normaliai iš tai čia. Ir dabar padarom nulis ir į parduotuvę. Nu va. Gerai. Turim banerį, užduotis ir... Ir kasgi buvo? Gerai, skaitom čia šitą galbūt. Nu ir tu nuėjai į parduotuvę, bet tu neturėjai pinigų ir paėmė didelę paskolą. Ir tam reikėjo gražinti 40. Ir tau reikėjo gražinti 40, nors tu tik paėmė 5 eurus. What? Gerai. Eik į klausimanį, laimėk pinigus, iššok pinigus ir sumokyk paskolą. Gerai, eisim į klausimanį. Kas bylas? Kas kaip ką? Ko aš ieškau? Kaulas, kolap... Ai, koks tavo šuns vardas? Labis, man atrodo. Yay! Pabaiga. Rimtai? What? Ačiū, kad žaidėjai mano mepą. Sukūrė Supergirl 2.0.0 arba Supergirl tarpas, tiesiog su tarpu. Vertik map 10-10. Nu, kad jau taip sakos, tai duosi 10-10, kadangi tai prašo. Pasimk prizą. Šiam 3, sumokėti paskolą. Sumokėjau paskolą. Ir esu įstrigęs kažkam tai kambarėlį. Trus taip labai matyta. Fuck. Anyways, taigi einam prie antro mepo. Taigi čia ir mepas pavadinimu parkour. Gerai, ir jau matau parkūro. Šis mepas pratestuotas 10 kartų, viskas ok. Taisyklės. Taikus režimas, no cheats. Turim pala, lengva, normalu, sunku, neįmanoma. Kitos užduotys, gerai. Map kūrė D-boy. Parkour noob, okei, okay. Būkant cool paprasčiausias. Ender Pearl nuodė tik permetant vieną bloką. Okei. Jums dabar yra balta, yra lengva. Gerai, čia yra parkour mapas. Ir galim pažiūrėti, kokį sugebam mums parkour sukurt. Klausimas, ar man čia galima lakinauti kreitį, ar ne? No cheats, palaukit, difficulty nulis, aš nežinau, čia buvo peaceful. No cheats, bet jeigu aš tarkim nukrisiu, ar čia yra checkpointai galbūt? Bet aš jau sugebėjau ant lengvą sukrist. Tai čia vienas skill, matot, yra kaip badass, ne? Lygis perveitas, yra chestas, yra jau nebenubas. Wow, okei. Okay. Ir tik čia turim checkpointus. Normal. Normalas, sakau. gerai, einam čia. Čia. Opti, dipti, opti, ir va. Parkour kietakas, gerai. Turim naujus batus. Hard, čia kartais nebuvo medium. Ar gal ir buvo hard? Tiksliai, gal normal ir būtų medium. Fuck no. No. Pereitas. Parkour kietako karūna. Gerai, turim karūną. Dabar kur... Neįmanoma.
No shit. Neįmanoma. Gerai. Pak, čia galim naudoti tik tai vieną kartą, bet ant per kur du. Aš labai nenoriu, nenoriu, nu tiesiog. Fan, kas čia dabar, aš nepašoku, aš spaudžiu tą space'ą. Bet jis nešoka. Šok. A, gerai. Galbūt nu či... Kas čia per šuolis, nu fuck. Gerai. Op. Čia. Oh, šok ne ant tvoros. No shit. Aš nežinau, ar tai buvo galima, ar ne, bet tikriausiai, bet aš tai pasidariau. Reikia bėgt. Ainu. Nu! Arti, arti ir opcija. Gerai. Reikia bėgt išsibėgėjus, gerai. Taigi darom taip, taip, yes. Bėk blokų kampais, patarimas, jump, jump, jump. Prasideda kitos užduotys. Hop. Hop, no. Gerai, žmogus iš ko nieko nepagalvojo, kad jeigu čia ateini kaip... Ai, pagalvojo. Jump, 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 tiksliai. Fuck, atgal paėjau. Gerai, čia yra iš tiesų įdomi užduotis. Kaip ir... Oh, gerai. Sugebėk pereit. Pereit. Gerai. Sugebėjau. čia yra durys adros. Ir čia mini užduotis TNT run. Lol. Lol. Gerai, rask tris raktus. Tris raktus. Gerai, kaip tie raktai atrodo? Gerai, čia yra šitie, o visgi man pasišviesim galbūt. Trečias raktas. Au. Ir. Nieko nematau jau. Nėra raktų. Nėra raktų. Jeigu jie ant medžių, aš ant medžių negaliu kaip ir patekti. Ai, nu. Nu! Gerai. Tuščias. Vienas tuščias buvo iš tų, nemenčia gal yra kaip ir... nu ką, aš nežinau kaip aš ten teiks... Aš nežinau kaip ras normaliai. Gerai. Būtų užsilita medžių manoma. Tai... Nu, aš keurį medžių turėčiau matyti tą čestą, bet... Tiesiog nėra. Jep, tiesiog nėra. Žinau, ką darysim taip. Čia bus pirmas raktas, čia bus antras raktas, čia bus trečias raktas. Nu va. Op, kažkoks ten atsidarė. Trečias raktas. Nu va, visi trys raktai. gerai, kas čia? Bėgiai, nugriūsi, teks eit parkour. What? No. Palaukiu dabar taip. Du. Aha. Aha. Čia galbūt taip reikia pasidaryti. Kad būtų lengviau, jeigu sukrist. Taip, taip. Gerai, čia jau yra. Shit, no! Kaip aš te pataikiau? Teks eit parkour? No, ne, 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 ne teks, šigi. Ai, va, kai streminiu teks eit parkour. tai klausim, šiandien jau baimenoma perbėgti šitą, ar ne? Aš dabar supratau, kas turiu menį. Gerai, bandom. Na, žiūrėk, čia netoks ir parkūras jau. Op. Gerai, čia bandom paprastai perėti. Opciją perėm. Šok. Šok, kur? Ten. Nu, galim bandyt. Yes. Opcija, opcija, opcija. Trupučiukas greičio. Ok. Na, kaip ir mepas, ne, na kaip mepas, kaip ir tiek šiam mepui lauk daugiau. Gerai,
Pamiršau, kažką tame paskūrė. Su rimtas klausimas, kažką tame paskūrė, kadangi... What? Nu, aš difficult padariau. No. Game mode 3. Kaip ir mapas gana trumpas, bet aišku, parkūra, bus aš aišku nieko, bet... klausimas, kur yra mapo pradžia, kadangi žinai, kad aš neatsimenu, kas tame pasukūrė. Atrodo, kad D-boy. Toks buvo vardas. Jep, gerai, D-boy. Čia man reikia žinau, kad taip darau, kadangi aš paskui pamirštu per kitą epizodą, kas laimėjo parašyt. Tokiu atveju. Tai va. Taigi, žodžiu, buvo kaip ir antras mapas, tai mano peržiūrėčia galva. Tai žiūrėkite tą galvą. Ir kaip ir... Jo, taigi, pasakau, kad aš jums labiau patikusi mapą. Kaip ir... Ir... Taip, ar tai jeigu nežinau, jeigu esi per kompas, suskit laiką ant komentaro, kuris yra mano komentaruose. Ar tai pirmas ar tai antras mapas. O tie, kas esat per telefoną, tiesiog atsakykite į mano komentarą žinutę su užrašu. Arba pirmas mapas, arba antras mapas. Aš kaip ir tam tikro mapo. Tai va. Tai kaip ir šiam kartu buvo kaip ir viskas. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot. Smagu, bet vis ir... Visi gero.